staiga supratom, kad vanduo skaičiuoja laiką ir ėmėm jį matuoti, žmonijai juk jo reikia. Ne tik Egipte, Babilone, jis buvo sukurtas 2000 metų prieš Kristų, va čia tai tikras turtas. Atrodo netikėta, kad tai kažkas sukūrė, vanduo jiems nemelavo, žmonija vėl subūrė. Visi matavo laiką, skirtinguose induose, ištekantis, pritekantis, persipinantis, kieno šita mintis penktam amžiui prieš Kristų, tik graikai juk išdrįstų, tos laikrodžius vandens klepsidrom pavadinti, vanduo iš indo teka, laikui tiek ir tereikia. Net ir pats herofilmas medicinui šitą taikė. Vanduo skalauja krantą, vanduo skalauja jūrą, vanduo skandina laiką ir tau jį pamatuoja. Pamatuoja. Nesvarbu koks tai metas, saulė šviečia ar lyja, laikrodis visa dirbo, judėti priekį kvietė. Graikiai dėl to tik džiaugės ir pradėjo demokratiją. Ir kartais nuo karto olimpinės žaidynės rengė. Ir saulė ir vanduo, jie tuo pačiu metu skaičiuos mums brangų laiką, to laikrodžio ritmu. Tuo metai buvo laikas, kai dirbome visi, daug turėjome laisvų, bet buvom paprasti. Tunikai ir sandalai, tai mūsų kasdienybė. Šis laikrodis karalius, tai mūsų didenybė. Buvai tu kaltininkas ir nuodėmių turėjai, tuomet po vieną klepsidrą tu iškalbėt galėjai. Jei jis suklapsėjo ir nebaigė minties, tuomet tau teismo saliai nebėra išeities. Vanduo skalauja krantą, vanduo skalauja jūrą, vanduo skandina laiką ir tau jį pamatuoja. Vanduo skalauja krantą, vanduo skalauja jūrą, vanduo skandino laiką ir tau jį pamatoja.